ar tai kokį ženklą, jeigu garsas yra geras, niekas nedžirgžė. Geras, ar ne? Ar visi jau prisijungę esate? Alio, Džiulieta, negirdite? Ar Džiulieta negirdit? Padėkit Džiulietą ženklą, jeigu girdit. Džiulieta negirdi. Vienokio toks balsas gražus. Šiandien aš serganti ir labai serganti. Dėl to mano balsas yra kitoks. Neįprastai. Ar jau galiu pradėti paskaitą? Ar nesu... Na va, Džiulietai neišeina. Dar šiek tiek luktelkim, kol Džiulieta prisijungs. Supratau. Gerai, tada pradėsim paskaitą. Sveika komanda. Šiandien džiugu matyti jūsų tiek daug. Iš tikrųjų nesitikėjau, nes žinau, kad dauguma partnerių yra vienam renginyje, Vilniuje, tad tikėjausi daug mažiau. Esu Lina Normantinė, Tende verslo partnerė. Ir į šią kompaniją atėjau prieš pusantrų beveik metų. Jeigu tiksliai, tai prieš metus ir 4 mėnesius. Su viltimi rasti kažką naujo, sėkmingo ir tokią veiklą, kuri mane džiugintų ir iš kurios eitų gyventi ir save išbandyti visomis prasmėmis. Taip, kad aš labai troškau žinių, norėjau save realizuoti kažkur, o šiandienos darbas, kurį aš dirbu, na, atrodo man, jisai manęs kaip žmogaus neugdo ir aš netobulėju. Taigi, brangieji. Pradėsime paskaitą tokia tema, kaip jau kitą mėnesį turėti 2 kart didesnius rezultatus. Ar gera tema? Ar visi norite didesnių rezultatų? Super. Bet tikriausiai suprantat, kad noras ir tikslas bei konkretus veiksmai skiriasi nuo vizijos, ar ne? Tad bet kokiu atveju, jeigu norit, tuomet turite ir veiksmus daryti, kad tie planai ir tie tikslai būtų įgyvendinti. Bet kokiu atveju be išbandymų, be jūsų išėjimo iš komforto zonos, be jūsų didelių pastangų rezultatų nėra. Čia yra ne loterija, kad galima nusipirkus bilietėlį laimėti labai daug. Čia reikia darbo, tą turim visi suprasti. Dabar norėčiau paklausti, ar esate ką nors girdėję apie smegenų šturmo metodą? Ar tai yra jums nauja, ar jau kažkas girdėta? Aš iš tiesų labai daug skaitau knygų ir visada ieškau savyje atsakymo kaip. Visada savo iškeliu klausimą, kaip galiu geresnių rezultatų pasiekti, kaip galiu didesnius pardavimus padaryti, kaip galiu surasti perspektyvius partnerius, kaip galiu būti labiau matoma, visada kaip. Ir tada, kai aš randu atsakymą į kaip, tada jau yra visai nesunku susidėlioti užduotis. Tačiau, kam yra sudėtinga, tai aš šiandieną bandysiu jums papasakoti būtent smegenų šturmo metodą, kuris labai aiškiai nurodo jums ir tikslą, nors atrodo, jūs dar lyg ir nežinote galutinai, ir jums visą planą padaro. Dabar kiek mūsų šiandien yra naujokų? Naujokai padėkite pliusiukus, kad žinočiau, kuo yra mūsų daugiau. Aš labai noriu pasveikinti sponsorius, kurie atrado žingeidžius partnerius, kurie supranta
šitą dalyką, kad reikia mokytis. Jog be žinių ir be pastangų šiame versle tikriausiai nebus ir rezultatų. Tad kiekvienas tikriausiai peržėmė stulpelį prisijungusių asmenų ir tikimės išvysti būtent savo komandą, ar ne? Ir jeigu mes nepamatome vieno ar kito asmens, kuriuo mes tikėjomės, dažniausiai būna toks nusivylimas. Tačiau mes turime suprasti, kad veikia pasaulį dėsniai. Ir kai mes tai suprantame, tada nepasidaro visiškai, kaip sakyti, abidna, taip mano kalba, o kitaip sakant, apmaudu, ar ne? Dėl to, kad kaip yra gravitacijos dėsnis, taip veikia ir priežasties ir pasiekmės dėsnis. Jeigu jūsų partnerio nėra čia, tai yra priežastis, dėl ko pas jį komandose ir struktūrose nėra gerų rezultatų. Tad čia yra kiekvieno reikalas ir apsisprendimas ir atsakomybė, kaip nori jisai šiame versle sublizgėti ir kaip jisai nori save, kaip pasakyti, kaip save matyti ir koks atrodyti prieš savo komandą ir kokius rezultatus turėti. Šaunu, Džiulieta, kad girdite. Taigi, pradėkime paskaitą. Pirmiausia, prasideda viskas nuo tikslo. Tikriausiai sutiksit. Ką mes bedarytumėm, ką mes beplanuotumėm, visada yra tikslas, ar ne? Žiūrėkite, visi painioja tikslą su troškimais. Aš jūsų tiesiog pabandysiu jums pasakyti labai, labai buitiškai, kad įsivaizduotumėt. Jeigu aš esu alkana, ar ne, ir mano tikslas šiandienos yra šiandieną valgysiu kotletus pietums. Kaip jūs galvojat, ką mano smegenys iš karto generuoja? Aš iš karto matau vaizdą, kaip tie kotletai atrodys, ar ne, lėkštėje. Iš karto žinau, kokiu man produktu reikia, koks yra metodas tiems kotletams pagaminti, ar ne. Viskas labai aišku. Bet jeigu aš sugalvosiu tikslą, tokį neapibrieštą, abstraktų, šiandien pietums valgyti ką nors mėtiško, tada įsivaizduokite, aš pradėsiu mėtytis, galvoti, gal tą, gal aną, o gal iš viso nereikia, gal šiaip kažką pasimsiu, smuštinį susitepsiu. Ir įsivaizduokite, tada mes nukrypsam iš tikrųjų nuo tikslo ir mėtomės, ir išsimėtom, išsibarsom, ir rezultatų mes neturim. Tai tikrai yra labai didelė, kaip sakyti, priežastis, dėl ko šiandieną neturime rezultatų gerų, dėl to, kad tikslą neteisingai išsikeliame. Taip kaip pasakojau, ar ne, piešinys, kotletai, viskas labai aišku mūsų yra protui ir smegenys generuoja, ir tai, kai mes kažką mėsiško, tada vat pasimetam tarptų vėrių klaustukų. Taigi, žiūrėkime, jeigu mes konkrečiai išnekėtumėm ne apie kotletus, ar ne, o šnekėtumėm apie mūsų verslą ir struktūrą, tada žiūrėkite, tikslas galėtų būti vienas iš tokių. Šį mėnesį turiu padaryti 150 balų asmeninės apyvartos ir 1000 balų struktūriškai, komandiškai, ar ne, ir turėčiau instruktorių rangą. Toks būtų tikslas. Jeigu mano tikslas skambėtų panašiai, kaip šį mėnesį norėčiau daugiau nei 100 balų asmeninės apyvartos, o komandinių balų būtų gerai daugiau nei praeitą mėnesį. Kaip galvojat, ką mūsų protas generuos paskutiniu atveju? Nieko. Mes pradėsim mėtytis, kadangi mes konkrečių skaičių neturim. Kas gali pasakyti, kiek šiek tiek geriau nei praeitą mėnesį? Kiek tai būtų? Kiek tai balų sistemoje atspindėtų? Ką mes turim padaryti, kad tas šiek tiek būtų daugiau, ar ne? Visada turim grinai konkrečiai, tai yra strategija. Tai yra grinai pasiemam lapą ir piešiam. Ir skaičiuojam su skaičiuotuvu pasijėmę, kiek kokia partnerių šaka gali atnešti balų daugiau, bet tas daugiau turi būti įvardinta. Tai yra pagrindas, tikrai pabandykite dirbti su teisingu tikslu, tuomet pamatysit, kaip viskas aišku jums bus. Dabar pažiūrėkit tikslas, ar ne? Tikslas pirmasis, kuris buvo išsikeltas teisingai, instruktorius 1000 balų. Žinome, kad dabar vyksta promotionas. Instruktoriams dovanų fantastiška sašytė, ar ne? Tai yra paskata kiekvienam pradžiai esančiam naujokui pasiekti šitą rangą. Žiūrėkit, jeigu aš, ar ne, žinau, kad man reikia 150 balų padaryti. Mano toks tikslas, aš užsibrėžiau.
Žinau, kad man dar priklausys vienas papildomas loterijos bilietas. Puiki motivacija, ar ne? Aš turiu prisijungusi Onutė ir Birutė, ar ne? Jos tam, kad užsiskaitytų jų partnerių, jų komandų balai, jos turi padaryti būtinai 100 balų. Jos tą supranta ir jos tikrai padaro, ar ne? Tada jos turi prisijungusias po dar kelis partnerius ir tie partneriai dar turi vartotojų prijungę, ar ne? Kas perkasi savo, kas bando daryti kažką, ar ne? Žiūrėkit, aš sustrateguoju. Vat paprasčiausiai, pasiemu savo struktūrą per online office. Jūs žinote, kaip pasižiūrėti savo struktūros balus? Padėkit pliusiukus, jeigu žinote. Žinote, ar ne? Tai atsidarę savo online office, jūs matote visą savo struktūrą. Kiek partneris turi prijungęs partnerių, kiek kiekvienas atneša balų. Mes, kaip sponsoriai, galime kiekvieną patemti į viršų. Kiekvienam parašyt asmeninės žinutės, kad klausyk, Onutė, tu turi padariusi 100 balų. Padarykim kitą mėnesį 150 asmeninių, ar ne? Tu gausi plus papildomą loterijos bilietą. Jeigu tai yra naujokas, jis dalyvaus naujoko promotion'e, ar ne? Tai iš tikrųjų, kai tu pašneki su kiekvienu partneriu asmeniškai, ir aš nekalbu būtent apie pirmą liniją, turime dirbti su visais į apačią. Ir kiekvienas, sakykime, kiekvienas žmogus, kuris kūrė komandą, jisai turėtų rūpintis kiekvienu po apačią. Nesupraskit manęs klaidingai. Aš jums pasakoju savo patirtį. Kiekvienas turim savo metodiką, ar ne? Kiekvienas dirbam pagal savo išmanymą, pagal jau sukurtą dviratį, ar ne? Bet man šios dienos įžvalgos ir to, ką aš dalinu šiandien su jumis, man padėjo pasiekti dvigubai didesnių rezultatų. Taigi, aš stengiuosi bendrauti su kiekvienu prisijungusiu žmogumi. Kiekvieną patemti, peržiūriu kiekvieną rezultatus. Ir aš susiplanuoju. Jeigu man reikia, sakykim, jeigu aš esu praeitą mėnesį buvau 500 struktūrinių balų, sakykim, ar ne, 500 struktūrinių balų, aš noriu balandį turėti 1000 struktūrinių balų. Reiškia, mano turi padidėti balai per pusę, ar ne? Aš žiūriu struktūrą, ką aš turiu prijungusi. Su tais partneriais, jeigu yra kažkas 100 balų padarė, aš jam sakau, kad tu jau žinai, kaip 100 balų pasiekti, ar ne? Tai tu kitą mėnesį padaryk 150. Jam nebus baisu, jeigu mes kelsim jam, sakykime, tikslus didesnius tik šiek tiek. Jeigu mes tam žmogui naujokui pasakysim, kad tu dabar padaryk iš karto man 500, nors jisai buvo tik 100 padaręs, jis gali išsigąsti. Tikrai, jeigu jisai dar nesupranta, kaip reikia dirbti, dar neįsivažiavęs yra. Aš dabar kalbu taip visai paprastai nuo naujoko lygio, ar ne? Taip su kiekvienu sudirbdami, ją pačią, kiekvieną paskatindami, patemdami 50 ar 100 balų į viršų, to žmogaus apyvarta padidėja, jo šakos apyvarta padidėja ir galų gale bendros struktūra apyvarta padidėja daug kartų, kaip sakyti. Gali būti dvigubai, gali būti mažiau, bet vis tiek tai yra į priekį šuolis. Dabar, jeigu apibendrinant šitas pirmas pavyzdys, aš pasiemu, ar ne, aš turiu dvi šakas, Onutė ir Birutė. Ir aš žinau, sustrateguoju, kad man iš Onutės reikėtų bendrų 450 balų struktūrinį, ar ne, mano toks matymas, ir iš Birutės 400 balų. Tai aš va ir pasudėliuoju jai, klausyk. Onutė, tu prijungsi partnerį, kuris padarys, kurio šaka padarys. Pastebėjot, kad yra šaka, ar ne, struktūriniai. Kad tavo šaka padarytų 150 struktūrinį balų. Žiūrėk, tu pati padarysi, sakykim, dalyvausi naujoko promotion, ar ne, 100 balų, dar kažkam paskatinti, priimti, gal kokį naujoką už 50 balų padarysi, gal dar duvanėlių. Tada kalbinu kitą, prisijungusi naujoką, kad tu padaryk 50, gal prijung dar draugę, kuri norėsų dalyvauti promotioną 50, o gal visų 100, jeigu komanda jungsi, dar uždirbsi nuo komandos. Tai taip su kiekvienu partneriu ir dirbam. Aš tik noriu pasakyti, kad mes per aukštai nešoktumėm, aukščiau bambos nešoktumėm.
Jeigu praeito mėnesio rezultatai, sakykim, buvo, imkim daugiau ar ne, 2000 su trupučiu, tai mes nenorėkim iš karto direktoriaus rango. Galim norėti, tai yra planai į ateitį, ar ne, bet matykime realiai kaip tuos kotletus prieš akis. Realiai, kad kitą mėnesį būtų 3000, tai yra realu. Patempus kiekvieną partnerį, pridėjus jam šiek tiek daugiau balų, paskatinus jį, pamotyvavus, tikrai realu yra meistro rangas 3000. Bet nežinau, kaip turi suktis, ir čia yra statistikos dėsnis, ar tu neprijungsi, tu nežinai, kokius su partneriais prijungsi. Ar verslius, ar neverslius, tačiau aš mėgstu galvoti labai praktiškai ir geriau siekti mažiau ir gauti daugiau. Taip kaip ir pradėjau strateguoti, sakykime, mano buvo struktūriniai balai netoli 4000 ir aš užsibrėžiau tikslą, kad mano kitą mėnesį, vat kovo, bus 5000 struktūrinių balų. Ir taip vat tuo metodu, kiekvieną partnerį pakalbinus, patempus, mano lūkesčiai buvo viršyti. Aš, sakykime, mano struktūra tapo direktorinė struktūra. Kovo mėnesį buvo 7300 balų. Super, ar ne? Iš tikrųjų šis metodas veikia. Žiūrėkime. Priminsiu, kas yra svarbu. Svarbu yra teisingai išsikeltas tikslas. Matykite visada prieš akis kotletus ir tiesiog kažką mėsiško, ar ne? Labai paprasta. Savo struktūros rezultatų įvertinimas ir apžvalga iš online ofiso. Su kiekvienu subendraukite, kiek bet turit jūsų šakai apačią partnerių, kiekvieną paskatinkite ir parodykite realiai, ką jisai gali turėti, jeigu jisai padidins savo balus šiek tiek, sakykim, ar ne, priklauso nuo žmogaus rango ir kuriam lygiai jisai yra, šiek tiek padidintų. Suprantat, kai žmogus jau yra pasiekęs rangą, nu tai vis tiek, ar vip klientas, ar stažuotojas, tai yra vis tiek rangas, ar ne, pasiekęs kažkokį tai rangą, jis jau žino, kaip tą padaryti. Jeigu jam iškeliam šiek tiek didesnius tikslus, jam belieka atkartoti viską, ką darė iki šiol, ir šiek tiek pasitempti. Tai reiškia priimti gal dar naujų partnerių, gal pamotyvuoti šakas esančias po apačią, ar ne. Turim įvairių promotionų. Tai yra, dėl ko žmogus turi norėti pasimti vieną ar kitą prizą, eiti į priekį, ar ne. Toliau yra konkretus, suvokiamas, realiai matomas tikslas sekančio mėnesio rezultatui pagal praeito mėnesio rezultatus. Tai aš neįsivaizduoju be struktūros analizės kito mėnesio plano ar tikslo. Visko gali būti. Kai tikslą užsibrėžiame, galime ir nepasiekti. Juk tai ne nuo mūsų visų, ar ne kaip sponsorius priklauso struktūros rangas, ar ne, nuo kiekvieno partnerio motivacijos. Mes esame pagalbininkai savo šakai. Niekada nesakau, man netgi kažkaip užstringa gerkliai žodis, va, direktorius, man rangai čia nepiešia nieko, žinokit. Aš žinau, kad mano komandos, nuostabios komandos dėka, ir beje, aš pajutau tą tokį komandiškumą, būtent visai neseniai, kuomet mano partneriai pradėjo rašyti, kad žinok, nemiegu naktim ir galvoju, Lina, kaip tau dabar šitą žiedą gauti, kaip tau atkartuoti šitą direktoriaus ar nerangą, nu nuostabu, atrodo, kiti žmonės, ne tiek dėl savęs galvoja, ar ne, bet kiek dėl manęs, va tai čia galvoja yra komanda, superinė komanda, o kai esi tikroji komanda, žinokit, tai man iš viso tada būna nebesvarbu niekas, man svarbiausia yra mano partnerių siekiamybė, jų tikslai ir maksimali pagalba jiems. Taigi taip turėtų būti kiekvieno partnerio prioritetas padėti savo komandui, išmesti žodį aš. Esame mes. Ir tą komandą sukurti tikrą komandą. Aš kalbu ne tik apie skambų žodį, bet aš kalbu apie dvasę, apie jausmą, apie iš tikrųjų tvirtą ryšį. Mes turime ne tik prijungti partnerį, mes turime su juo bendrauti. Žinoma, priklauso tas bendravimas ir nuo to, kas yra kito laido gale, ar ne? Nes su kiekvienu eina su bendrauti, nes su kiekvienu eina sutampa biolaukai ir panašiai. Ir ne kiekvienas su tuo tikslu eiti į priekį ateina. Kitas ateina tik savo pirkti, kitas ateina tik pažiūrėti iš smalsumo, kas čia bus. Kitas ateina loteriją palošti. O gal man čia iš karto susigraus rangai, turtai ir panašiai. Ar ne?
bet komanda yra siekis kiekvienos struktūros. Dabar aš tokią lentelę įkėliau, nežinau, ar jums aiškiai matoma, aš galiu gal šiek tiek padidinti, ar ne? Ar jums pasididina, matot, aš tai padidinau, ar ne? Žiūrėkit, aš labai paprastai noriu parodyti, kiekvienas šitą lentelę turit savo marketingo plane. Turit ją tikriausiai atsispausdinę. Ir aš noriu pasakyti, kad, sakykime, iki jūsų norimo rango, sakykime, visi, aš skaitau forumus ir visi nori būti direktoriais, visi rašo, kokie atlyginimai ir panašiai, nors dar jie yra, sakykime, tik tai stažuotojo rangė, tik tai instruktoriaus rangė. Aš kalbu apie realiai matomą tikslą kiekvieno mėnesio. Jūs gali turėti viziją, bet jūs realiai mąstykite. Kitas iki būna taip, kad žmogus užsibrėžė tikslą norimą mėnesiui ir galvoja, kad viskas sudėlios taip, kad jam tas rangas yra ateis, tiesiog neįdedant daug pastangų. Ir kas būna, tada jisai nusivilė, nes jis atėjus laikui nebūna tuo direktorium. Tai dėl to, brangiai, jeigu yra iki to direktorius, paskaičiuokim kiek laiptelio, ar ne, konsultantų pradžia, tai yra, startuojam konsultantų. Tai yra pirmas laiptas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 laiptelis yra direktorius. Tai jūs ir lipkit pakopą po pakopos. Jeigu esat stažuotojas, va kaip aš parašiau, ar ne pavyzdį, struktūra yra tik 300. Kitam mėnesiui išsikeliu, instruktoriaus rangą 1000. Tai jūs viską ir darot, kad tą 1000 turėti. Kaip aš ir sakiau, būtent pasižiūrit savo išsijėmę lapą šito ataskaitos, ar ne, mėnesio. Ir žiūrit ir su kiekvienu partneriu, jam kiekvienam ir patarėt, kad klausyko, nu, tu priimk dar vieną ir dar parduosi už 100 balų, tu turėsi jau 150 ar 200, ar ne, numanomai. Tai va tada, kai jūs su kiekvienu dirbsit partneriu, jums tas 1000 ir bus pasiektas. Kai jūs 1000 turėsit, tada siekit partnerio rango. Tai tik 500 daugiau, ar ne, reikia reiškia komandai tą patį atkartuoti ir prijungus dar naujų partnerių, ar ne, patempus dar kažką, jūs tikrai tą 1500 turėsit. Taigi palaipsniui, brangiai, palaipsniui dirbkim, nesvajokim apie kažko, tai kas yra tiesiog abstraktu. Būkim realistai ir ženkim žingsnio po žingsnio. Nes jeigu laiptai yra iš 7 laiptelių, aš abejoju, ar mes turime tokį platų žingsnį, kad nuo pirmo laipto tiesiog apžergtumėm iki pat 7, ar ne? Aš abejoju, tada turi būti gimnastas kažkoks. Tai jeigu dirbsime palaipsniui, pakopiškai, viskas bus gerai. Taip. Tai yra pagalba partneriui, ne? Pirmiausia, parodyk, kaip galima 2x padidinti rezultatus. Konkretus asmeninio pardavimų balų skaičius ir struktūrinių balų skaičius einamam mėnesiui. Kaip aš sakiau, kiekvienam partneriui, kuris yra prisijungęs šakoje, nebūtinai tai yra pirma linija, jam tiesiog padedat susivokti, kiek jis turi padaryti asmeninių balų. Gal iki kažkokio tai promotion, ar ne, sudalyvauti. Taip pat žiūrit struktūriškai, su pirma linija padirbėjat, ar ne? Sakykime, pirma linija žiūriu, jeigu pas mane viena mergaitė turi 1500 balų struktūrinį, ar ne? Aš sakau, davai brangiausia, darom tau 2000. Aš tuo pačiu šneku su apatiniais dar partneriais, juos tempi iki kažkokio tai promotion, ar ne? Tai yra 2x darbas ir pats sponsorius dirba ir kuria komandiškumą tarp savo šitų partnerio, ne, ir aš tuo pačiu kiekvienam rašau ir jį motyvuoju. Tai yra komandinis darbas. Taip pat svarbu yra bendravimas su aptarnaujančiu sandėliu. Labai gerai, kai mes, tie, kurie turim savo mini ofisiukus, ar ne, mes matome savo struktūros balus. Tai mums jau viskas dėliojasi aiškiai ir mes matome, kur ką reikia patemti iki jų norimo tikslo, ar ne, bet tie, ką aptarnauja kiti centrai, tai turėtų tuomet rašyti, sakykime, aš taip daryčiau, likus savaitėj, iki paskutinio užsakymo, likus dar vienam užsakymui, prieš tai aš parašyčiau laišką centrui, nors aišku, tai gal yra irgi apkrovimas, bet aš neįsivaizduoju, kaip be šito būtų parašyti, kiek mano yra balų šiuo metu. Aš siekiu tokio rango. Kaip mano išsidėsti yra partnerių balai.
Ir tada aš gaunant tuos balus, aš galiu asmeniškai kiekvienam rašyti. Klausyk, kokia Andžela, ar ne, tu turi šiai dienai surinkus 115 balų. Liko paskutinis užsakymas. Tu gali gauti loterijos bilietą už 150 balų. Ar padarytum dar vieną užsakymą? Ar ne? Tam žmogui tu duodi savaitę laiko ir jis tikrai už tuos 40 ar 35 balus, jis tikrai, manau, padarys tą užsakymą. Tik jam reikia, kiti žmogai nesusivokia, kokie čia promaušiniai, kaip čia kas, reikia su kiekvienu dirbti. Taip? Tai va būtent bendravimas aptarnaujančių sandėlių. Ir sponsorius motivacinė programa partneriui. Aš labai mėgstu, bet to, ką kompanija skiria promotionus, ar ne, kurių mes tikrai dabar turime nemažai, aš dar papildomus savo promotionus skelbiu komandai, ar ne. Tam, kad patemti, tam, kad dar labiau sužadinti tą norą siekti tų rezultatų. Nes iš kompanijos gauni dovanas tik tada, kada sudalyvauji dažniausiai renginiuose, ar ne. O iš sponsoriaus tai gauni dovaną tada, kada tu pasieki tą rezultatą, kurį jis tau rekomendavo, ar ne? Tai pas mane jau yra tokių ne viena mergina, kuri yra apdovanota ir aš visada stengiuosi motyvuoti savo partnerius ir padėkoju kiekvieną kartą, siūdama jiems siuntą už jų nuostabius rezultatus, už to savaitės darbą ir pridedu ir dovanėlių ir skatinu motyvacinėmis knygomis. Tikrai labai gerbiu komandą už tai, ką nedaro. Tai dėl to yra negaila ir juos motyvuoti. Taip. Dabar būna taip tikrai, kad trūksta idėjų, ar ne? Man kaip partneriai, kuri mėgsta labai daug skaityti knygų, būtent motyvacinių ir strateginių, man patinka labai ir YouTube susirasti medžiagos, kitų lektorių paskaitų. Iš jų labai daug ko pasimokinu. Ir man, sakykim, nereikia šio metodo, nors aš jį praktikavau pradžiai tikrai. Dabar man užtenka sau įsikelti į kiekvieną klausimą, kaip tol, kol aš randu galutinį sprendimą. Man tada susidėlioja. Dabar jūs galite pasimti popieriaus tušinuką ir pasižymėti pagrindinius punktus. Kaip tai daroma šitas smegenų šturmo metodas? Jis tikrai veikia. Aš pati dariau ir netgi nustembi, kokių genialių minčių tavo smegenys sukuria. Tikrai. Žiūrėkite, kas yra reikalinga dabar. Taip, kadangi turim kiekvienas tikslą, ar ne? Konkretų tikslą, apie kurį aš kalbėjau. Ne apie abstraktų, bet apie tuos kuslėtus, ar ne? Tada lapo viršuje klausimo forma užrašome tikslą arba problemą. Klausimų formą. Sakykim, kaip galėčiau padvigubinti savo struktūrinius balus, parašysiu aš skaičių, ar ne, balus, taip sakykim, 2000, ar ne, balandžio mėnesį. Čia turėtumėte rašyti ir konkretų balų skaičių. Kai mes pasirašome savo tikslą klausimų formą, tada mums reikia surašyti, tiesiog atsisėdus, apie nieką negalvoti ir surašyti į apačią, 20 atsakymų esamojų laikų, pirmojų asmenių ir teiginių forma. Ar yra aišku visiems, ar reikia pavyzdžio? Ar reikia pavyzdžių, brangėjams? Aš atsimenu, kad kažkada radau tokį savo užrašą, būtent kai žaidžiau su šituo metodu. Ir aš buvau įsikėlusi tikslą. Sakykime, kad ir tas pats tinka, kaip galėčiau padvigubinti savo struktūrinius balus, sakykime, 2000 balų balandžio mėnesį, ar ne? Tai būtų skatinti verslo partnerių asmeninę apyvartą, skatinti verslo partnerius prijungti narius, padidinti savo asmeninę apyvartą, daryti prezentacijas, dėti skelbimus į internetą, dalyvauti mugėse, savo paskyroje dėti video su skelbimais dėl darbo. Siūlyti akcijinius paketus konkrečius ar ne asmeniniam žinutėm, draugams ar ne, kasdien dirbti pagal griežtą planą, suaktyvinti reklamą krajutės viešai, ar ne, tai nešiuoti po namus, laiptinės ir taip toliau,
ieškoti verslo partnerių parduotuvėse, kirpyklose, būtent vėl per skrajučių ir vizitinių metodą. Savus pinigus investuoti į verslą produktams pirkti, kelti konkurenciją tarp savo komandos, daryti prezentacijas namuose, skaityti daug knygų ir mokytis iš jų, sudaryti perkamiausių produktų sąrašą, išrinkti savo komandoje lyderes ir jas motivuoti, savo klientams siūlyti partnerystę, darbą pradėti anksti ryte, savo grupėse, kurias mes turim sukūrę asmeninės, ar ne, skelbti konkursus, skypintis su žmonėmis, kurie domisi verslu. Tai yra, žinokit, nesvarbu, čia gal, pavyzdžiui, kažkas tai kartuos ir panašiai, bet kai jūs rašote 20 į apačią, jūs galite ir tokių visokių, kaip sakyti, visai atrodo nesąmonį prirašyti, bet va tas 20 atsakymas gali būti, būtent būti ta idėja, kuri viską pas jūsų apvers. Tai tiesiog nesitraukėt nuo lapo, kol nesurašo 20 šitų, kaip sakyti, 20 atsakymų, ar ne? Kaip jums padvigubinti savo balus. Ir rašot, ir pirmi 5 greitai susirašys, viskas aišku, dar 5 sunkėliau, bet tie paskutiniai 10, o paskutiniai 5, tai atrodo smegenys užverda. Jau atrodo, nieko nebesugalvoji, nu ką, bet va, tas ir yra minčių generavimas. Tie paskutiniai 10 ar 5. Kai atrodo, viską išrašai, nu ką čia dar sugalvoti. Tikrai yra fantastiniai dalykai. Dabar, ką mes paskui darom, kai turim šitą 20, ar ne, šitos 20 atsakymų. Toliau, kiekvieną teiginį perskaitom, peržvelgiam, ar ne? Ir pasibraukiam kelis iš jų, kurie jums atrodo realiausi ir arčiausiai tikslui pasiekti. Sakykim, pavyzdžiui, man tuomet atrodė, kad tai yra efektyviausia kelti konkurenciją tarp savo komandos narių, ar ne, kad konkuruoti, kuri geriau, kuri į priekį su savo komanda daugiau, ar ne, tų balų pasieks. Nu ir vėl 20 ją pačią rašau. Užsirašau vėl klausimo formą, kaip kelti konkurenciją tarp savo komandos narių, ar ne? Ir vėl 20 į apačią. Ir žiūrėkit, ką mes tada turim. Mes turim fantastinį dalyką. Mes turim tikslą, konkrečią užduotį ir planą, kaip visą tai gyvendinti. Tai yra tikrai superinis dalykas. Tai ar jums teko šitą metodą taikyti? Parašykit kas nors. Tai tikrai pasinaudokit šito pratimu ir galite daryti tai kiekvieną vakarą, sakykime, nes jūs pamatysit, kad tarp to atrodo tas pats tikslas, bet visiškai gali kitaip išplaukti jūsų mintys, susidėlioti teiginiai ir visai kitos idėjos, kaip išspręsti vieną ar kitą problemą, kuri atrodo jums neduoda ramybės, bet jūs atsakymai tai nežinote. Tai būtent šitą metodą panaudokite. Aš skaitau tikrai labai, labai įdomias knygas ir aš galiu pasidalinti, kad būtent šitas metodas yra iš šios knygos. Tai kas norite plačiau sužinoti, gauti labai daug motivacijos ir apskritai žinoti, ko jūs gyvenime norite, nes iš tikrųjų tai buvo mano pirma knyga skaityta, kai aš nežinojau, ko aš noriu gyvenime, nes taip dažnai būna, kad mėtaisi nuo vieno darbo prie kito ir jauti širdim, kad tai yra ne tavo. Bet pradėjau skaityti ir žinokit, puikiai suveikė. Aš žinau, kad aš noriu būti čia. Man buvo visi klausimai atsakyti. Ir ši knyga taip greit nepersiskaito. Kiekvieną kartą perskaičius kažkokį tais knygos skyrių yra užduotis. Ir tenai aš atlikdavau tas užduotis. Tai žinokit, iš tikrųjų, va, tas minčių generavimas, darbas su savimi duoda labai puikius rezultatus. Norėčiau paklausti, ar jūs dirbate gyvai su, nu, sakykime, gyvai, ne tik su partneriais,
Šaunu, jeigu galite susitikti, esate vienam mieste, bet ar darot prezentacijas gyvas savo namuose ar tai kažkur? Kviečiate žmonės per skelbimus, dovanojate jiems nemokamą rankų spa. Darote? Aš esu išbandžiusi rankų spa daryti visai kitoje aplinkoje, ar ne kabinėje ir savo namuose. Tai žinokit, aš visada nuo šiol pasirenku tik tai savo aplinką, kur aš labai gerai jaučiuosi. Aš savo namuose darau rankų spa ir aš nekantrauju visada, kad aš galėsiu vėl pasikviesti žmonių ir papasakoti apie šią kompaniją, apie galimybę užsidirbti. Dabar šiek tiek atsiprašau, nuosi išsipūsti, to ateisiu. Aš tikiuosi, šiandien jums mano balso tembras netrodo įkyrus, dėl to, kad tai, kas kalba, kaip kalba, yra labai svarbu, kad žmogus suvoktų žinias ir jas priimtų. Nes jeigu jūs kada pastebėjot, kai atrodo gerą filmą rodo per televiziją, ar ne, bet vertėjo balsas verčia toks įkyrus, aš niekada to filmo nežiūriu. Taip, kad visada labai svarbu pas žmogų yra ir tembras. Tikiuosi, kad šiandieną niekam neužkliuvo, mano šiandieną sveikata ir tembras. Taip, kad brangieji, sveikinu, jūs turite puikų planą. Ar žinote šiandieną, ką veiksite? Tikriausiai darysite šitą metodą, ar ne? Aš norėčiau dar pasakyti, kad jūs, kaip ir aš, kaip ir visi, gyvename socialinėje aplinkoje, ar ne? Einame į darbus, einame į miestą, į darželius ir panašiai. Mes matome daug įvairių žmonių iš skirtingų socialinių sluoksnių, ar ne? Matome ir verslininkus, ir močiutes, ir mamytes, ir visus žmonės. Mes nukreipkim savo mintis į kiekvieną tikslinę auditoriją. Jūs pagalvokit, ką galėtumėt pasiūlyti mamytėms, ką galėtumėt pasiūlyti verslininkams, ką galėtumėt pasiūlyti senjorėms. Aš labai džiaugiuosi, kad į mano struktūrą atėjo senjorė, jai 70 metų. Ji man leido suprasti, jog moteris išėjusias į pensiją yra aukso vertės, jog būtent jos tai yra dar viena tikslinė rinka, su kuria aš pradėsiu dirbti. Jūs įsivaizduokit, jų amžius, tai yra patirtis, ar ne? Jų laikas ir jų pažįstamų ratas, tai yra dar viena privilegija, dėl ko būtent senjorės galėtų būti mūsų partnerėmis. Įsivaizduokit, jos turi daug laiko, joms tai yra malonumas išėjimas iš namų, joms tai yra papildomas uždarbis, kadangi pensijos tikrai yra labai mažos. Tai įsivaizduokit, mano šita senjorė, jinai kiekvieną savaitę padaro po 200 ir daugiau balų asmeninių. Ir jinai sako, aš dirbu tik tai 2 dienas per savaitę. Įsivaizduokit, yra fantastika. Ir aš jai pasiūliau tapti mūsų miesto tende būtent senjorų ambasadorė. Jinai kviesi savo draugės, kurios, aišku, yra veiklios, kurios turi sveikatos, kviesi savo draugės ir mes kartu vesime paskaitą, kaip galima joms papildomai išsidirbti. Jinai labai laiminga yra, kadangi jinai gali susimokėti mokesčius. Jinai yra, šita senjorė nėra jinai, kad jai stiktų pinigų, bet jinai sako, aš atėjau čia vien dėl to, kad man trūko veiklos. Pažiūrėkit, kiek senjorių žiūri per langą. Joms atrodo, kad jų amžius tarsi užtrenktos duris prieš nosį. Tad atverkim tas duris, parodykim jiems galimybę, kaip jos gali užsidirbti. Juk padarius jas rankų spa kažkam, iš tikrųjų, ir pardavusias, ar ne, jos užsidirbs tai dienai galų gale maistui, ar ne, susitaupys mokesčiams ir panašiai. Aš labai vertinu vyresnius žmonės, įsivaizduokit. Kiekvienas esam
tam amžiui, kuriam dabar esame, ar ne? Ir kiek mes esame perlipę per save, kiek esame patyrę. Ir mes jaučiame, kad šiai dienai mes esam protingesni, negu kada buvom prieš 5 metus, ar ne? Tai jūs įsivaizduokit, seniorė, 70 metų, kiek jinai turi patirties? Kiek jinai turi išminties? Jinai turės ir valios, ir jei nebus taip, ai, čia niekas neperka, kaip dažniausiai sulaukiam, ar ne, iš jaunimo. Ai, tai čia dar reikia eiti, ai, čia reikia siūlyti. Ne, to nereikia, reikia tiesiog dalintis žiniomis ir tuom, kuom tu degi. Aš visada sakau, kad man yra geriausia vesti, nu, sakykim, susitikimus, paskaitas gyvai susitikus su žmogum, nes žmogaus mimika, gestai, entuziazmas, akių, žvilgsnis perduoda 50% ir 50% žinios, ką tu pasakoji, ar ne? Taigi, kartu viską sujungus, jūs maksimaliai pasieksite į tų žmonių širdis, kurie pas jūsų ateis. O jeigu ir ne, tai tik statistikos dėsnis. Tikrai nenusiminkit, tada aš kiekvienam linkiu žinoti savo tikslą ir padirbėti būtent su šituo metodu, ar ne, generuoti idėjoms ir dirbti su komanda. Aš nežinau, gal tik tai aš taip anksčiau nesuvokiau, ką reiškia komanda. Visada būdavo, kodėl man čia taip, kodėl aš tų balų tiek neturiu, kodėl aš nepasiekiau, aš juk tiek čia laikosiu ir aš dar neturiu to rango, nes visada galvojau, dieve, visada yra į akis spigliuojama direktorių rangai. Tai taip ir norisi, kaip tam kokiam paukščiui, užskristi ant to paskutinio laiptelio ir turėti tą direktorių. Bet aš sakau, žingsniuokim laipteliais. Taigi, kiekvienas tikrai pasieksite rezultatus. Aš teigiu, kad jau kitą mėnesį turėsit puikius rezultatus, jeigu tikrai imsitės darbo. Ir kiekvienas jūsų partneris, ir kuris šiandieną klauso, jeigu jūs klausot, reiškia, jūs norit pokyčių. Aš jums šiandieną papasakau viską, ką aš taikiau ir kas atnešė nuostabių rezultatų. Ir man nesvarbu. Šį mėnesį, kokie be būtų tie rezultatai, aš džiaugiuosi, kad aš turėjau progos suprasti, kaip reikia dirbti. Aš džiaugiuosi atradusi komandoje nuostabių žmonių. Ir jeigu ne šis verslas, aš niekada nebūčiau jų sutikusi. O šiai dienai mes esam draugai. Tai šiandieną, jeigu jūs dar turit kokių klausimų, rašykite, nes aš jau paskaitą savo šiandieną. Ir būsiu baigusi. Ar turite kas nors klausimų? Kol esi iš tikrųjų su pradžioje, ar ne, kalbu apie rangus, apie struktūros rezultatus, galime peršokti, ar ne? Sakykim, kaip aš norėjau meistro, bet gavau direktorių, ar ne? Bet jau vėliau, kai eina safyrai, eina rubinai ir taip toliau, tai yra didelė atskirtis. Aš suprantu, kad gal taip lengvai kas mėnesį ir nepašokinėsi. Tačiau sukūrus jau didelę struktūrą, turint didelį rangą, aš manyčiau, kad po to rangų slepiasi nuostabus verslo žmonės, kurie žino, kaip daryti verslą. Ačiū, kad klausėt mane. Šiandien tikrai aš visada propaguoju į gyvų eterių, kad matytų, bet šiandien iš tikrųjų sergu ir aš vėl džiaugiuosi, kad priėmiau iššūkį. Aš dar viena mano savybė yra, kad aš niekada stengiuosi nesisakyti, jeigu kas ko prašo. Taip, kad ir sveikata tikrai buvo nekokia, ir išvaizda, ir balsas, bet vis tiek. Priėmiau iššūkį ir dar vienu laipteliu aš peržengiau save, ar ne? Žinau, kad aš galiu netgi serganti puikiausiai susidoroti su užduotimi. Ačiū visi ir geros jums dienos.